šio klausimą, aš žiūrėčiau kažkiek, nu, gal paprasčiau, primityviau, kaip ir Liudas sakė, konkursas pralaimėtas, įvyko konkursas, ten kainos ar kokie kriterijai, aš nežinau. Mane labiau domina iš tikrųjų, ir aš neakcentuosiu to dalyko, kad buvo vienas meras, buvo natūralu, vienos žiniasklaidos priemonės labiau mylimos, kitos ne, ir čia nuimti reiktų tą aspektą. Mane labiausiai domina, kiek tai yra politizuotas momentas, ir jei socdemas meras su socdemu konkurso laimėtoju, pažiūrėsim, ar vyks veikla, ar nevyks, tada bus viskas aišku, ar tai politinis kažkoks tai užsakymas, ar ne. Jei ten nieko nevyks, tada, manau, galima bus šitą temą tikrai gvildenti ir aš ją pasiruošęs, nes manau, tai būtų jau blogai.